Nominacija metų kūrėja. Šiomis dienomis užsukusi Adelės Liepos namus Mėnulio galerijoje išvysti tirštą natiurmortą. Spalvingos drobės, dažų tūdelės, keturkojai bičiuliai, ant spintelės išaknyjimų išrikiuoti vynmedžių sodinukai. Vynmedis augalas turintis unikalią savybę duoti vertingiausią derlių tada, kai auga iššūkių kopinomis sąlygomis kietoje, akmeningoje dirvoje. Kūrėjo būtis panaši. Kūrybiškumas snaudžia komforto sąlygomis, o kasdieniai iššūkiai lavina pojūčius, padedančius siekti meistrystės. Adelės Liepos Kaunaitės kūrybiškumo energija reiškiasi visur – drobėje, santykiuose su žmonėmis, buityje. Ji ta, kuri padeda teptuką ir ima į rankas plaktuką, kurdama gražesnę aplinką. Ji yra ta, kuri moka gyvūnų kalbą, o augalai ir akmenys jos sode turi vardus ir akis. Mėnulio galerija, kaip ir menininkė širdis, atvira visiems. Čia nuo širdžiai priimami vaikai, su kuriais Adelė greitai ir paprastai randa neformalų santykį, jei te reikia pritūpti iki vaiko akių lygio ir matyti mažą, bet unikalią asmenybę. Jos aplinkoje nėra subordinacijos, statusų ir kategorijų. Į Adelės orbitą patekusieji jaučia jos vienijančią energiją. Adelės Liepos, tapytojos asmenybė, ypač sutvirtėjo pastaraisiais metais. Jos drobės pulsuoja spalvingumu ir išskirtinumu, kaip ir ji pati. Paveiksluose atsispindi ryšys su artima aplinka, gamta, tačiau kitokioje, simbolinėje, magiškoje dimensijoje. Nors kūryba anot jos pačios visada kito ir kis, nesivaikydama šio laikinio konceptualaus meno įtakų, ji tęsia tradicinės lietuviškosios tapybos mokyklos kryptį. Laisvė ir vidinis įsiklausimas į save kasdien padeda jai rasti tapybos mintį. Įkurta Mėnulio galerijos idėja – menas be sienų, menas be lubų, ironiškai iš Mėnulio stebintiems. Kaip ir Adelės ateities planai – be sienų ir be ribų. Adelės Liepos darbai randa vietą ir viešosiose erdvėse, ir privačiose kolekcijose. Jauna kūrėja jau yra surengusi daugiau nei 30 personalinių parodų, dalyvavusi daugiau nei 50 jungtinių parodų Lietuvoje ir užsienyje, beveik 30 tarptautinių plenerų ir performansų. Vien 2021 metais Adelė surengė 4 personalinės tapybos parodas, dalyvavo dar 4 jungtinėse, konkurse Menas be stogo tapo viena iš 3 projekto nugalėtojų. Tai nėra banali sėkmė. Tai ypatingas Adelės Liepos talentas, darbštumas ir produktyvumas, brandinantis ypatingus kūrybos vaisius. Adelė Liepa Kaunaitė, sodrų derlių auginanti metų kūrėja, kuriai skamba plojimai, apdovanojimai teiks Šakiuojamos savivaldybės švietimo kultūros ir sporto skyriaus vedėjo pavaduotoja Eglė Kliučiūnienė. Miela Adelė. Aš turbūt esu tau minėjusi, kad akimirką, kai pamačiau tavo nuveiktų darbų dosje, tikrai pritūpiau, nes tau iš tiesų esant sąlyginai jaunai kūrėjai, tavo produktyvumas ir darbštumas iš tiesų yra unikalus ir stebinantis. Bet vis dėlto kūrėjas yra reikšmingas ne vien tuo, ką jisai kuria, bet ir tuo, kaip ir kuo jisai gyvena kasdien. Tai iš tiesų mums pasisekė turėti tave kuriančią čia mūsų krašte. Iš tiesų, aš galvoju, šiandien stovi čia, bet iš toje institucinėje pusėje. Ir tas aitvaras, kuris šiandien atskrenda pas tave, nes esi to verta, jis yra kaip padėka pirmiausia už buvimą atvirą kūrėją,
už atvirą Mėnulio galeriją, už tai, kad savo darbais ir talentu atkreipi dėmesį į mūsų kraštą, kaip kad paskutinėje turbūt savo parodoje esi taip paprastai, bet su meilė pasakiusi, todėl, kad tai yra mano miestelis. Tai, miela Adele, leis giliau šaknis čia ir puoselyk savo kūrybiškumo sodą. Valstybinis pučiamųjų instrumentų orkestras Trimitas šiandien svečiuojasi su skambiu solistų pastiprinimu ir kviečia pasiklausyti Jurgos dainos iš Velnio nuotakos, kurią atliks solistė Aistė Pilibavičiūtė.